O dabar jūs turit progą klausytis 10 geriausių. 10 geriausių lietuviškų dainų ir muzikinės naujienos. 10 geriausių. Sveiki, gerbėmiai, studijoje prie mikrofono, aš Vytautas sveikinuosi su jumis, 10 lietuviškų geriausių kūrinių skambės šią valandą, taip pat ir pasiūlumuosius jums pasiūlysim, 3 kūriniai kaip įprastai irgi bus pasiūlyti, viena iš jų pristatys Viktorija, ji ką tik išleido naujausią savo dainą, be tavęs, su ja ir sveikinuosi, sveika Viktorija. Labas ir tau, ir labas klausytojams. Sakyk, kom gyvena šiandien Viktorija, kai visas pasaulis vis per petį žvalgosi, ar neatsėlina COVID-19. Aš ką tik grįžau nuo jūros, vaikščiau miške, viena savo su savim, pasiėmiau kavos, tai vat šiandien tokia mano diena. Klausyk, labai graži gera diena, romantiška, prie jūros dažnai būna galimybė nuvykti. Paskutiniu metu labai daug laiko praleidžiu studijoje, tai išvažiuoju ryte, grįžtu vakare, tai ten vakare, kai nelabai apšviesta, tai nelabai ir yra laiko nuvažiuoti. Bet jau dabar, kadangi išleidau savo dainą, tai paskyriau laiko daugiau savo dienotvarkiai, ne dienotvarkiai, gal čia labiau, nežinau, kaip hobis gal man prie jūros nuvažiuoti. Tai net nežinau, kiek aš čia laiko jau mėnesį, tai tikrai nebuvo. Pakalbėkime apie vasarą, ji ką tik baigėsi, bet geri prisiminimai, aš tikiuosi, malonus prisiminimai, na, ji kiek kitokia buvo šį vasarą, bet tikiu, kad ir smagių dalykų tikrai netrūko. Kokia buvo tau šį vasarą? Kaip ir nepaslaptis, tas COVID buvo pas mumis matklydas ir jis vis dar klaidžioja, tai šiek tiek viskas apsivertė aukštyn kojom, nes visi koncertai nusikėlė ir panašiai, tai tie dabar koncertai nukelti dar labiau persikėlė, tai va ta vasara tokia kaip ir rami šiek tiek, aišku, pas mane kaip ir labai daug kas nepasikytė per koncertą, nes aš visada kuriu namie arba studijai, tai kaip ir lygiai tas pats, kas visomis vasaromis, tik kad koncertų mažiau. Tave, kas seka socialiniuose tinkluose, tikrai žino, kad tu esi ta atlikėja, kuri labai aktyviai ir noriai dalyjasi savo kūrybiniu procesu, savo, taip sakykim, na, gal tam tikrom ir kūrybos virtuvės detalėm ir su savo sekėjais. Čia tau taip organiškai gaunasi, ar tai yra todėl, kad tu jauti, jog tavo gerbėjai nori žinoti šiek tiek to paslapties šydo jam reikia atskleisti iš tos dainos gimimo virtuvės, nes iš tikrųjų didžiausia intriga būna tada, aš prisipažinsiu, kada tu ar vienaip ar kitaip, dažniausiai tai būna, tu sėdi prie pianino ir, na, trumpą fragmentėlį sugroji iš vienos ar kitos būsimos dainos. Ir tada pasėji tokią nežinios sėklą, kokia čia daina ir kada ji pasirodys. Šiaip iš tikrųjų, kokios dainos dar pasirodys ir kokių aš dar nesu išleidus, aš šiaip nemėgstu jų dar viešinti. Tai aš dažniausiai, jeigu kažką groju ir dėl socialinius tikrus, tai būna jau iš mano išleistų dainų. O kai tu manęs klausi, ar tai organiškai, ar tiesiog bandau kažką pasėti, kažką už net nežinau, kokį čia tu žodį panaudoti, kad smalsiau visiem būtų, ar ne. Tai ne, pas mane būna taip, aš tiesiog atsikeliu ryte šiandien, pagalvoju, ką aš norėčiau nuveikti. Gal reikia nusifilmuoti, visai norėčiau padainuoti, norėčiau čia su mikrofonu ir panašiai. Tai vat taip pas mane ir vyksta. Ekspromptu iš tikrųjų nėra taip, kad aš suplanuočiau kažką veikti ar kažką iš anksto. Tai taip tiesiai sugalvoju ir darau. Bet greičiausiai tai labai patinka tavo visiems gerbėjam, kurie taip seka ir galvoja, na, kada čia pasirodys nauja daina, o ji ir pasirodė ką tik, tai be tavęs. Kaip gimė ši daina ir apie ką ji? Kadangi aš turiu dainų į priekį, aš iš tikrųjų nėra taip, kad sukurčiau vieną dainą išleisčiau, sukurčiau dar vieną vėl išleisčiau, bet mane būna, kad netgi kartais į savaitę dvi dainos gimsta, arba būna, kad du mėnesius visiškai nesinori kurti. Tai šita daina buvo sukurta gal prieš pusę metų, aš galvoju, dabar bijau pamaluoti. Tai aš ją iš tikrųjų kūriau, perkūriau, dadėjau, atėmiau, nes labai daug savęs ją įdėdavau ir vis atrodydavo, kad reikia gal šiek tiek nuimti ir per daug savęs aš čia visiems atiduodu, bet po to supratau, kad negerai gaunasi, kai aš pakeičiu tekstus į kitokius tekstus, tai tiesiog palikau visą save, kaip norėjau atiduoti, kaip viskas buvo mano gyvenime, tai dabar visi tikriausiai klausys ir analizuos, kaip ten iš tikrųjų buvo.
Ir kiekvienas pagal save priims ir, na, įsivaizduos. Taip, aš tikiuosi, kad taip ir yra. Nes daug kas sako, kad atranda dalelį savęs mano dainose. Mes apie gyvenimą mano dainos, o visi gyvenam tos pačios gyvenimus. Gal šiek tiek tik taip kitaip. Tekstai tavo dainų yra tavo pačios kurti, ar ne? Mano pačios. Na ir ši daina, beje, išsiskiria dar tuom, kad čia mes matome ne tik tave, bet ir Black Band vaikinus, kurie, kaip tu minėjai, ir tau padeda ir per pasirodymus, koncertus. Tai čia ta grupė, su kuria tau puikiai sekasi susidirbti ir jau susiklausiusi. Mes jau dirbam jau kurį laiką, net nuo kada galvoju, nuo praeitų metų. Tai dabar kaip tik ruošimas irgi solinį mano koncertui Kauno Oazėje. Tai vat, visi koncertai man su jais ir vyksta, tai labai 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 smagu. Aš pirmą kartą su jais pamėginau grot, pamėginau visas savo dainas atlikti ir nebenoriu nieko kito. Labai man smagu. Jeigu pakalbėsim apie tai, jog iš tikrųjų sujaukė planus tas COVID-19 ir vasara buvo tokia štilis, bet tu pasakei, kad esi tas žmogus, kuris nemėgsti išleisti vieną dainą ir po to galvoti, aha, nu kokia čia kita daina, tu turi dainų į priekį, tai žiūrint į tą priekį, tai greičiausiai ir koks albumas jau čia susidėtų, nes dainų jau nemažai, o jeigu tu turi dar ir dainų į priekį, tai... Žiūrėk, čia bus sunku dar ir į albumą sutarpti. Jo. Tai kaip su tavo albumu? Tai nežinau su albumu, aš labai labai noriu išleisti, bet aš niekur neskubu. Aš nežinau, aš noriu išleisti tada, kai aš tikrai pati pajausiu, kai žinosiu, koks norėčiau, kad būtų viršelis, kokios spalvos dominuotų. Man visi tie dalykai labai yra svarbus ir jie man suteikia tam tikras emocijas. Tai kol aš jų nejaučiu, kol aš dar nesugalvojau, tai aš kažkaip apie tai dar ir negalvoju. Bet kad albumas bus, tai čia 100%. Gerai, kokia mėgstamiausia Viktorijos spalva? Žinot, man su spalvom kaip yra, kiekvienais metais man skiriasi. Tai šiais metais man yra smėlio visokios spalvos, violetinės smėlio spalvos, bet čia kiekvienais metais skirtingai. Neblogai. Gerai, o jeigu tu kaip dabar užsiminėjai, kad mėgsti ir pasivaikščiot prie jūros, tai kur dar mėgsti pabėgti nuo visko? Kartais galbūt norisi pabėgti ir nuo muzikos, nuo šurmulio? Kartais gal ne tai, kad nuo muzikos, bet nuo žmonių norisi pabėgti. Nes būna, kad tu išsenki save dalindamas, o kur man norisi pabėgti, tai tik tai pas savo šeimos arba kur nors į gamtą, pas močiutę į kaimą nuvažiuoti, kur nėra daug žmonių. Nu, aš per gamtą žmogus esu. Ar aš šiaip apskritai kartais pagalvoju, man, kai aš būnu mieste, norisi į gamtą, o kai esu per ilgai gamtoj, man norisi į miestą. Tai aš tokia visur pritampu ir man visko reikia. Na ir pabaigoje, tai sunku, žinoma, pasakyti, kada bus galima išvysti ant scenoje tave ir visą grupę, bet greičiausiai, kad vis tiek to žiūrint į šventinį laikotarpį, na, išmoksim mes čia susigyventi su visom tom tokiom negandom laikinom, tai dėliojasi kas nors, ar vis tik palieki tam momentui, kai bus aišku, jog tikrai įvyks vienas ar kitas pasirodymas? Na, mano dabar sekantis koncertas, tai bus solinis gyvo garso grupė Kauno Oazijos spalio devintą dieną. Jeigu niekas nepasikeis, bet manau, kad iki rinkimų tikrai niekas nepasikeis, tai aš manau, kad bus viskas labai gerai ir koncertas įvyks, tai labai šito laukiu, o visi kiti bus neaišku, kaip ten viskas bus. Bet spalio devintą dieną, žodžiu, galima skubėti į Kauną. Galite ir manau, kad bus labai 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 gražus koncertas. Tai mes to irgi ir linkim ir kviečiam visus tavo gerbėjus ten susirinkti, o dabar norim nudžiuginti visus klausytojus su naujausia tavo daina Be tavęs. Na ir pabaigoje aš noriu, kad tu pabaigtum sakinį Man patinka. Man patinka gražus orai. Beje, kokia jūra šiandien ten toli toli anam Lietuvos gale? Čia Dzūkijoje, tai pakankamai tiku, ramu. O kaip prie jūros? Pas mus irgi. Šiandien buvo labai labai rami jūra, apskritai labai geras oras. Man patinka toks, kur gali nei išsitrikinti, nei prisirengti. Toks, kad labai laisvai jausimės. Tai labai labai geras oras pas mus Klaipėdai. Tai ką, linkėjimai jūrai, linkėjimai pajūriui ir Klaipėdai. Na, o nuo tavęs skrieja naujausia tavo daina. Ačiū už pokalbį. Ačiū tau. Iki. Iki. Mes kalbėjomės su atlikėja Viktorija, o dabar skubame visus nudžiuginti naujausia jos daina. Už ją balsuokite mūsų internetinėje svetainėje. FM99 internete FM99.lt Mirštu, bet
atliko dar daug šūkių, kurių savyje vis randu. Pro savo sienų langą išmesti jas tikrai jau galiu. Ironiška, bet ieškau vietos tau, nors rytojų su tavim nematau. Laikė, kuriam jau nebėra mums vietos, glaudžiame save, parduodame rytojų, kam dienoms, kurių seniai nėra. Nėra. Galiu tau duoti daug savęs, galiu aš neieškot tavęs, galiu aš pasiduot savį ir niekad tavęs nesurast. Apsimest. Internete www.fm99.lt 10 geriausių.